apie Dušanskį žadėjote istoriją. Tai Dušanskio istorija, tai jūs pati tą pasakėte. Nes dabar Žemaitaitis ją iškėlė ir Dušanskis vėl garsus. Jis nu, labai sėkmingai nusiplovė, išvažiavo į Izraelį ir niekas tos problemos nekėlė. Tai kodėl ta prasme... Nepaisant to, kad Vanago byloje jisai ten eina... Taip, ir labai keista ta prasme, kodėl tuo klausimu nekėlė Vytautas Landsbergis. Ir vėlgi, irgi mes čia apie tą temą su Butkevičius pasakojo, kaip jisai jo klausė ir buvo atsakymas, kiek aš pamenu, toksai, kad maždaug kaip mes čia juos dabar liesime, jie po to supyks ir gali ko nors ten pridaryti. Nu, buvo paaiškinta, kad jie baisus ir suprantat, mes jų nečiupinėkime. Na, vienas momentas, kai yra baisus, taip lengvai neišleidžiami. Taip. Čia man istorija, va, ta Dušanskio baisus, reiškia, tai atsimenot, kaip Uspaskichas bėgo į Rusiją? Taip. Kada visi susisgrybo, kad Uspaskichas pradingo? Kai Uspaskichas buvo kirtęs Rusijos sieną ir atsidūrė savo tėvynį, tada visi triubino, kad Uspaskichas pradingo, pabėgo iš Lietuvos. O Romanovas kaip? Nu taip, tai tos istorijos, tai čia ta prasme, nu, dėja atsakomybės nuo tuometinių valdžių nenuima. Ir tai buvo ne tai, kad ten ta prasme, tiesiog tos istorijos dangstomos ir aš net nebejoju, kad jos prieš jas buvo užsimerkiama, suderinta su aukščiausiais pareigūnais ir tie Dušanskiai, Uspaskichai, Romanovai ir taip toliau sėkmingai galėjo patekti, kur galėjo jaustis saugiai. Taip, tai labai panašu į teisybę, todėl kad na, pas mus yra dar ir kita medalio pusė. Mes turim istorijas, kada aukštiems KGB veikėjams, aukštiems mafijos veikėjams yra apdovanojimai teikti čia, Lietuvoje, nepaisant jų visos tarptautinės reputacijos ir tai, kad to, kad amerikiečiai, kurie užsiima nu, tų finansinių aferistų gaudimų, visi sakė, klausykit, kas čia pas jūs? Nu, Jakuninas. Schema, aš manau, kad yra labai paprasta. Tai kaip ir jie tikriausiai veikėjai turėdavo kažkokios tai informacijos apie pažeidžiamus valstybės aukštus pareigūnus. Ir tiesiog provokacija užsiimdavo, pareikalaudavo apdovanojimo, truputį išplauti savo, reiškia, mundurą už tai, kad tylės ir neišduos tų, kurie teikia apdovanojimą. Nes, pavyzdžiui, dar vienas žmogus, kurį labai dažnai mes čia sakom, oi, koksai jisai iš tikrųjų nuostabus ir fainas, ir vat, kaip alternatyva, pavyzdžiui, tokiam piktam Landsbergiui visą laiką sako Adamkus. O pavyzdžiui, apie Adamkų, ar mes žinome apie jo keliones tas į Lietuvą tamsiais sovietmečiais? Ir man teko filmuoti KGB viešbutį, kuriame jisai apsistodavo. Aš nežinau, ar jam ten privalomai reikėdavo apsistoti. Čiurlionio gatvėje vienas tokia buvo viečikė. Net nebuvo baltai pasikeiti. Kada mes ten na, žinot, tikrai aš neturiu duomenų apie Valdą Adamkų, tik man labai viena istorija užkliuvo ir keistai atrodė dėl užsienio reikalų ministro KGB rezervisto. Taip. Taip, tai labai keistai, kai nu, tiesiog buvo prezidento dėkai paskalbtas pašvarintas mundūros. Taip. Tai, Ir buvo pasakyta, baigė, čia nieko baisaus. Ir mes visą laiką jų dėka nepasistatėm jungčių su Lenkija. Visą laiką buvo kažkaip tai trukdė mums nuo tos Rusijos bambagizlės atsiplėšti. Labą vakarą dar vienam žiūrovui. Vakarą. Labą sveiki, vakarą. Garsiau ir į ragelį, į telefoną. Į ragelį, aš net neturiu prisijungus, bet aš žinau, kad jūsų laida eina ir temą žinau. Sėdžiu balkone ir klausiausi per telefoną, ten, nu, vienu žodžiu, žinau, apie ką eina kalba. Tai va, tai man, aš ir tai stebiuosi, kad savo tautą, aš ne Lietuvoje gyvenu, bet stebiuosi, be galo stebiuosi, kaip mes galėjome turėti prezidentę, kai galistę, 10 metų, tai visi žinojo, jeigu aš žinojau, tai ką kiti nežinojo,
Dabar turim Seimo pirmininkę. Aš nesakau, kad vaikai turi atsakyti už tėvus. Taip, jinai gali dirbti bet kokį kitą darbą, bet ne tokioje institucijoje kaip Seimo pirmininkė. Tai neturėtų būti, taip neturėtų būti. Ir dar vienas, dabar norima komunisto partiją paskelbti nusikalstamą organizaciją, o signatarė Nijolė Oželytė, kada įstojo komunisto partiją? Va čia geras klausimas, Nijolė Oželytė. Negi CK nare netgi sugebėjo pabūti. Ir yra nepriklausomybės akto signatarė. Tai apie tuos komunistus, kurie kažkada tai buvo, nu buvo tokia tvarka, buvo tokie laikai, aš nežinau, bet va, apie tą jau tokią aršią komunistę Oželytę ir dabar kaip jie jausti? Na, tai žinokit, išsigelbėjo, socialdemokratai pasiūlė. Ir konservatoriai labai greitai pašalino šitą klausimą iš dienotvarkės. Šią savaitę tas įvyko. Na va. Tai va, tai jie bendru sutarimu, kaip jie tada iliustraciją nudaigojo konservatoriai su tada LDDP-istais, tai yra buvusiais komunistais, taip ir dabar šita kompanija suveikia. Labai jums ačiū skambuti. Iš tikrųjų labai keista turėtų atrodyti, ponia iš Vokietijos, tai iš šalies atrodyti šitas dalykas, nors jie Merkel turėjo. Tai jeigu dėl Grybauskaitės, tai legitimizavo Grybauskaitė Vytautas Landsbergis. Taip, vėlgi. Vėlgi. O tarp kitko, ta Piterska mokykla, kai šefų KGB buvo draugas Putinas, taip. Nu, tos ten, ta prasme, istorijų irgi esu girdėjęs ne vieną. Kad praktiškai vos ne visi, kurie patekdavo į Piterį tais laikais, jie patekdavo ir į voratinklį. Kiek ten jie paskui, ta prasme, ir likdavo tam voratinklį, kiek išsikapanodavo, sunku pasakyti, bet informacija girdėjęs ne vieną kartą. Ir žmonių pasakojimus irgi, bet tai yra, ta prasme, žmonių nuomonė, tų pačių ir peterburgiečių ne kartą, ta prasme, paminėta ir Lietuvos istorija, ir, na, net ir pavardės buvo paminėtos. Tai... Nu taip, taip, ir... Saigonas, taip. Labą vakarą. Sveiki, labas vakaras. Labas Sveiki. Prisimenu 2000 metus, kai prie telekomo buvo tam tikras maištas ir protestas, kai telekomo žadama buvo parduoti, berods 60% prieš tai, ir Žemelienė Andrikinė pasisakė, kad valstybei tai galėjo kainuoti 306 milijonų eurų. Ir dėl to buvo susirinkusi publika, nes aišku visiems yra neįnauda tos padidėjusios buvusios kainos įkainiai. Ir tuo metu kaip tik atvažiavusi Andrikienė automobiliu prie telekomo tiesiog netyčia, suprantama, aš taip labai tikiuosi, kad pažeidė vieną žmogaus, tiesiog pasumė žmogų, kuris protestavo ir nematė tai. Ir ji sukniubo ir mirė. Tyriant šią istoriją visą paaiškėjo, kad Andrikinė yra nekalta ir amžinatilsi patanatomas. Patologo anatomas. Taip. Prieš pat mirtį iš tikrųjų davė interviu ir pasakė, kad tai jie buvo pasakyta, parašyti, kad tiesiog tai buvo atsitiktinė mirtis. Mhm. Nors neba tai galėjo būti kitaip ir jis sprendė, kad galėjo būti kitaip. Sprendė, kad galėjo būti kitaip. Žodžiu, ta istorija tokia, kad virto straipsnio ir kitą dieną straipsnių išėjus dingo iš visų kioskų laikinosios sostinės
laikraščio prenumerata, ta prasme pardavimai, tiesiog buvo išimta. Kadangi ten buvo paminėtas Landsbergis, kad jis davė nurodymą, kad turėtų būti taip ir anaip, ką patvirtino ir pats patologo anatomas. Patologas. Tai, žodžiu, esmė tokia, kad visa tai buvo sufabrikuota ir mano galva, tai tikrai ne kiekvieną dieną dingsta kažkoks tai numeris laikraščio ar dar kažkaip tai. Tai buvo iš tikrųjų neįlynis variantas. Ir po to, kai buvo pasistas laiškas Landsbergiui, užklausą apie ta prasme, norint pakomentuoti šį įvykį, buvo neatsakyta, tai kelis kart buvo siūsta ir galų gale paskambinus referentė atsakė, kad laiškai buvo išsiųsti, tačiau jų tikrai nebuvo gauta. Tai buvo visiškas melas. Žodžiu, tokia istorija yra vėl susijusi su Vytautu Landsbergiu seneliu ir na, jei aš labai pasistengsiu, kad surasčiau po tiek laiko tuos įrašus, pokalbius, interviu su žmogumi, kuris gydytoju, kuris netrukus mirė nuo vėžio. Ir atsiųsiu jums. Bet tiesa tokia, kad labai daug žmonių pasakė ir kitas pavardės, kurie buvo įgaliuoti slėpti šitą istoriją. Taip, čia viena iš tų 90-ųjų istorijų, kurios galų nesurasi niekur. Ačiū labai už pasakojimą. 2000-aisiais. Tai buvo 2000-aisiais. Taip, 2000-aisiais. Ačiū labai už pasakojimą. Kągi, gerbimiai, aš vėl kreipiuosi jūs, dabar mes tą balsavimą, buvo balsavimas. Tai čia jau į vienus vartus. Klausimas buvo toksai. Ar reikia išviešinti prisipažinusius KGB bendradarbius? Į klausimą atsakė 1132 žiūrovai, taip pasakė 92%, nepasakė 4%. Teiginį patvirtino, kad komunistų partija nusikalstama 1% mūsų žiūrovų ir 1% pasakė, kad desovietizacija būtų klaida. Taigi mes turime tokį gana vienareikšmiškai nusiteikusių žmonių čia dabar prie ekranų surinkusių būrį.